Sandrauga Kitokia Lietuva padarė pareiškimą dėl vasario 22 dienos mitingo Vilniuje, Simono Daukanto aikštėje. Norime jūs supažindinti su laikraščio Karštas komentaras vyriausiosios redaktorės ir Sandraugos Kitokia Lietuva prezidiumo narės Giedrės Gorienės nuomonę apie šį mitingą. Pasinaudojant šitą situaciją, kad labai daug žmonių yra nusivylę prokuratūrą, nusivylę teismų sistema, kad šitas nusivylimas yra tiesiog dabar katastrofinis, žmonės yra kviečiami į mitingą prie prezidentūros, na, neva tai išreikšti savo nuomonę, reiškia, dėl prastos padėties teisėsaugoje. Tačiau tikras tikslas organizatorių yra visiškai neteisėsauga. Tikrasis tikslas yra būtent pakeisti prezidentę. Šita prezidentė yra netinkanti klanams, nėra tarnaujanti pinigų valdžiai, jai negalima padaryti įtakos, jos negalima įtakoti, negalima nusipirkti į tam tikrus postus vieną ar kitą pareigūną aukštą. Ir todėl dabar yra organizuojamas mitingas prisidengiant neva tai situacijai to bendru nusivylimu dėl teisėsaugos Lietuvoje į mitingą. Dėl teisėsaugos, tačiau plakatus organizatoriai siunčia, reiškia, žmonėms, kad atsineštų nukreiptus prieš prezidentę. Žmonėms tikrai neverta pasitikėti tais netikrais šaukliais, verta susidėlioti vis tik tai visus taškus ant jį, išsiaiškinti, kas už to slypi, pasižiūrėti, kas, kokia žiniasklaida atstovauja, kokie interesai gali iš po to slėptis. Ir nes, kaip aš sakau, šitojus tas mitingas, kur dabar yra planuojamas, kuris yra planuojamas po teisėsaugos tą, na, tokią užuolaidą, po to žmonių nepasitikėjimų teisėsauga, tačiau iš tiesų, reiškia, tikrasis tikslas yra, kad kai žmonės susirinks, sakykime, nusivylę teisėsaugą dėl teismų, dėl prokuratūros darbo prie prezidentūros, jie parodys tambių planų kelis plakatus nukreitus prieš prezidentę ir žinot, kaip juodosios technologijos veikia, paskui sakys, na, matote, kiek žmonių susirinko palaikyti, reiškia, prieš prezidentę, jie visi nerėmė jos, reiškia, vykdomos politikos ir jie visi nori, kad jinai tenai eitų lauk. Profesorius Vytautas Landsbergis apie planuojamą mitingą Pūko žinių tarnybai sakė. Iš tų žinių, kurios mane pasiekė apie organizuojamą rytoj mitingą prie prezidentūros, man regis, kad mitingas yra visai netoj geografinėje vietoje. Nes iš geografijos darosi politika. Didžiausios problemos susijusios su Snoro banko išvogimu ir numatytų veiksmų paviešinimo iš anksto, tai vėl bent vienas kaltininkas yra absoliučiai aiškus, tai yra Lietuvos rytas. Prezidentė, kad turėtų būti kaltinama dėl Lietuvos ryto veiksmų arba priekaištaujama jai, gal taip niekas ir negalvoja, bet mitingo vieta turėtų sudaryti tokį įspūdį. Todėl mitinguotojai turėtų, manau, pagalvoti, ar jiems tikslingiau yra piketuoti, jeigu jau taip pakilę, labiausiai turbūt prie vidaus reikalų ministerijos, kuri veikia keistai, neadekvačiai ir ko gero pažeisdama įstatymus. Pūko žinioms Daiva Betingytė ir Ridas Beržauskas.